Na ką, sveikinimai Žalgiriui, kas nenauja. Ne, šiaip stengiamės, kojomės, pirmus du kelnius tikrai stengiamės. Po pertraukos išėjom tokie gal, bičiai gal pasimetę gal, bet vis tiek stengiamės, kovojom. Aišku, Žalgiris yra lygos komanda, fiziškumų užbaigė varžybas ir, na, visai neblogas varžybas, sakyčiau, su Žalgiriu. Ačiū Norbertui, ar turėsime žurnalistų klausimų? Jeigu turėsime, Lukas Malinauskas nori paklausti, tai prašau. Sveikas Norbertai, Laverna šiandien sužaidė tokias dominuojančias rungtynės, kiek sunku buvo kovoti prieš jį fiziškai? Man daug neteko prieš jį ten asmeniškai žaist, bet na, jis tikrai aukšto lygio žaidėjas, tai ir jo ieškojo komanda po kašių ir jisai gavęs beveik vos ne viską susimetė, tai tikrai fiziškas, atletiškas žaidėjas, tai nieko naujo. Ar dar bus žurnalistų klausimų? Lukai, dar kartelį galim. Žiūrint į LKL rungtynės, pirmosios dviejose daug šansų tai neturėjot prieš Žalgirį. Kiek dabar įkvėpėte pirmi trys keliniai, kad galit kabintis ir dar kai įsiveržės netgi į priekį? Kiek įkvėpė tai, kad žinojom, kad čia yra taurė, tai tiesiog turėjom stengti dėl visas jėgas. Pamatėm, kad mums krenta metimai, Žalgiris tokie gal biškiai blankus atvažiavo. Mes ant to užsikabinam ir stengiamės kovoti. Rungtynės, galima sakyti, kažkiek pavyko. Aišku, gaila, kad nepavyko iškovoti pergalės. Labai buvom susikaupę, sukoncentravę šitam pusfinaliui, nepaisant to, kad varžovas galingas, Eurolygos komanda. Kažkiek pavyko įvykdyti tas gynybinės užduotis. Ir to pasikoje toks gan neblogas rezultatas, aišku, labai gaila, kad nepavyko pergalės. Ačiū treneriui, ar bus žurnalistų klausimų? Jeigu norite paklausti, pakelkite ranką. Lukas Malinauskas nori paklausti, prašau. Nesigirdi, Lukai, jūsų, atsiprašome. Sekundėlę. Pabandykit, Lukai, kalbėti dabar. Girdit mane? Taip, girdim, ačiū. Treneriai Lavernas dominavo priekį, kiek buvo galima dar galbūt apriboti ir kiek dar jūsų tą priekinę liniją nusileidžia tokiam fiziškam žaidimui? Tai aišku, nusileidžia, tai Lavernas ir Eurolygoje geras žaidėjas, esmė tokia yra, bandėm kažkiek apriboti su pagalba nuo ketvirto, bet nedvejinti. Tai, nes su dvejinimais taip pat suprantu, ten toliau jau atsiveria ir Milakniai, ir Grigoniai. Ir šį kartą buvo tokia taktika, kad pristabdyti labiau tuos mažus tritaškininkus. Vis tiek Žalgirio komanda pasižymė gerais tritaškis metimais. Ir Lavernas tikrai sužaidė geras varžybas, atrodė žvėriškai ir su atkovotais kamuoliais ir vienas prieš vieną. Ačiū treneriai, ar bus dar klausimų žurnalistų? Lukai, dar vieną klausimą, prašau. Treneri, šiandien nežaidė Mažeika ir Metrikis, matom Dorsi yra ant suolo, kokie šansai yra pamatyti kiekvieną iš jų rytoj? Metrikiui problemos su nugara, čia užvakar per treniruotę pajuto didelį skausmą ir dėl to negalėjom šiandien jo išleisti, tikrai negalė žaisti. Mažeika užvakar jau pasidarė tą tokią rehabilitaciją, pabandė sportuoti, vėl skauda. Šiandien ryte jau kaip ir atleido, bet sako, jaučiu kažkiek, susileido žmogus vaistų, sako, bandysiu. Nu, ačiū jam už tokį, nu, kaip pasakyti, pasiaukojamą. Ir bedėje šiandien neleidom, nerizikavom su juo, tai rytoj gali būti, kad išbėgs, matysime nuo situacijos, kaip seksis, nes mums tų jėgų trūksta kažkiek. Ir dar kas ten dar toks buvo, klausėt? Dorsi. Ai, Dorsis, jisai atvažiavo tik tais vakar, turėjo atvažiuoti sekmadienį, dėje tenais su testavimais, į lėktuvą neįleido į vieną, į kitą, pavėlavo paskui. Tai tik vakar žmogus pasirodė, iš kart testą pasidarė ir atvažiavo pas mus, biški dalyvavo ten treniruotėj, pamėtė, bet tikrai žaisti negalės. It was not easy game, for sure. The Neptūnas play very good and okay, now we have to rest and to focus on tomorrow. Tomorrow is the most important game, so let's see. Thank you, Jojo. And galime pereiti prie klausimų, jeigu jų turime. Pakelkite ranką, jeigu norite užduoti klausimą. Lukas Malinauskas, prašau. Anglų kalba. Hi, Jojo. It looked like you were ready to win it all alone today, you know. How much was that? How easy for you personally to play against that front line of Neptūnas? It wasn't easy, you know. I mean, sometimes you know the game is going on your direction, and sometimes it's harder.
I try to prepare all the game the same, and okay, today many things open, and tomorrow it may be much more difficult, but you know, it's basketball, and the most important thing is tomorrow we have a chance to win something, and I just arrived in Žalgiris, so that will be very good, very nice. Klausimas buvo apie tai, ar galima šią pergalę vadinti lengva pergalę. Jeffrey Lovernas atsakė, kad tikrai ne. Šiandien, kaip sako, jis pats buvo mano diena, sekėsi gerai, bet reikia susikoncentruoti ties rytojumi, nes rytoj yra finalas ir jis turbūt niekada nebūna lengvas. Nežinai, kaip gali būti. Sakom, pamatysime, kaip bus. Ar dar turime klausimų? What will be the most important things against Lietkabelis tomorrow? We will discuss with coach, obviously. You know, it's I believe it's a good team. They have a lot of good players. They beat us one time this season. Second, I mean, we played them here another time and it was a tight game. It's going to be difficult, but we have everything if we prepare good, if we are serious to win. Let's be serious and let's win. Klausimas buvo toks. Svarbiausi akcentai prieš rytojaus finalo dvikovą su Lietkabeliu ir kokia Lietkabelio komanda yra Geoffrey Laverno akimis. Krepšininkas atsakė, kad kalbėsime su treneriu ir tai yra gera komanda, turinti daug gerų žaidėjų, mes juos puikiai pažįstame, jau esame ir kartą jiems pralaimėję. Turime patys visų pirma gerai pasiruošti, nes žinome, kad tai bus galingas varžovas. Dar bus klausimų, ar paleidžiam? Rokas, matau, Suslavičius, tai prašau, ne? Lukas, prašau klausimas. Jojo, also I would like to ask you about the three-point contest where Melakhno is gonna be. What chances do you see for him to win that contest? For sure he's going to win. It's my teammate. I don't know. I don't really know who all the guys are shooting, but I heard, I never did three-point contest, but I heard it's always difficult to be cold and just take the ball and start to shoot. So I don't know. He's amazing shooter, but who knows? Klausimas buvo apie tai, kad Artūras Milaknis rytoj dalyvaus BetSafe Sniperio konkurse. Ir Lukas klausė, kaip mano Jeffrey, kaip seksis jo komandos draugui. Tai krepšininkas atsakė, kad faktas, kad Artūras laimės tą konkursą, juk jis yra jo komandos draugas. Bet vėliau sakė, kad pačiam Jeffrey teko girdėti, kad tritaškių konkursuose dalyvauti nėra taip jau ir paprasta, todėl bus matyti, kaip jam seksis. I congratulate our guys on the win. The main thing is qualifying for the late game tomorrow. In this, you know, Final Four. The game was a very tough grind, which we anticipated. We had a very good offensive showing from Jojo down low on the block. And also I want to mention Yankee, Jankunas, who really came through for us also offensively down the stretch. And we move on from here. Treneris sakė, kad sveikina savo žaidėjus, tai yra svarbi pergalė ir sako, kad komanda žinojo, kad tai nebus lengvos rungtynės, bet tam ir ruošiasi. Taip pat treneris išskyrė du savo žaidėjus, tai yra Jeffrey Laverna, kuris puikiai pasirodė puolime ir savo kapitoną Paulių Jankūną, kuris taip pat prisidėjo prie sėkmingo komandos žaidimo. Dabar jūsų klausimai, galite pakelti ranką. Sekundėlę, taip, Lukai. Hi, coach. You had pretty much easy games against Neptūnas this season. How much different was this one, and what things of from the game you could emphasize? First of all, our second game against Neptūnas was easy is a very difficult word for me, but it was broken up very early or broken open very early. We were making shots extremely well in that game. That was like a month ago. The first game in the season we played against Neptūnas was a very tough grind, which opened up late in the third quarter. So our respect for Neptūnas was and is very big. We anticipated a grind, and you know, they were well prepared. The coaching staff is good, and you know, again, we kind of knew that this would be a challenge. Klausimas skambėjo taip. Dauguma rungtynių prieš Neptūną šį sezoną buvo ganėtinai lengvos, bet kokius esminius skirtumus šiose rungtynėse pastebėjo treneris. Martinas Šileris atsakė, kad visų pirma, tai antrosios sezono rungtynės buvo
perlaužtos labai anksti, nors ir jas yra sunku pavadinti lengvomis, bet jos buvo perlaužtos labai anksti. Komandai labai gerai sekėsi pataikyti savo metimus. O pirmą kartą, kai žaidė prieš Neptūną šiame sezone, tai buvo labai sunki dvikova. Ir treneris pasakė, kad jie bet kokiu atveju labai gerbė savo šį varžovą, kuris ko puikiausiai pasiruošė kiekvienoms rungtynėms ir turi puikų tiek žaidėjų, tiek trenerių štabą. Dar turėsime klausimų? Lukai. Talking about tomorrow game against Lietkabelis, what the things would, will be the most important against that team? Thank you. To me, first of all, it starts with knowing the personnel very well. Vinyls is their top scorer. He's a dynamic player, dynamic shooter. They've got a very, very skilled backcourt with Normantas. And then they've got some real size inside. So, you know, it starts with knowing the personnel and we go from there. Klausimas skambėjo taip, kokie akcentai būtų svarbiausi prieš rytojus dvikovą su Lietkabeliu. Ir treneris Martinas Šileris sakė tai, kad svarbiausia turime tinkamai išanalizuoti savo varžovus ir tai yra Lietkabelio žaidėjus, nes ten tikrai yra gerai žaidžiančių krepšininkų. Pavyzdžiui, Vinelasas yra puikus žaidėjas ir puikus metikas, todėl teks jo komandai stabdyti šį žaidėją. Ir taip pat Martinas Šileris įskyrė Lietkabelio žaidėją Margirį Normantą. Sako, viskas prasideda nuo varžovo analizės, todėl mes turime ją atlikti kuo kiek įmanoma kruopščiau. Ar bus dar klausimų? Rokas, prašau. Rokai, kėlėte ranką. Yeah. Hey, coach. Hey, Rokas. Today you're using 10 players. Few of them played only a couple of minutes. Steve Vasturia did not play, Mark Blažeš did not play. Do you happy about the distribution of the minutes before tomorrow's game? Very, very good question, Rokas. You know, obviously in a perfect world, you want to play 12 guys and balance the minutes out completely in a double header like a cup final four. But you have to go accordingly to the flow of the game. And if the flow of the game does not allow that, you can't do it. So that's what it is. Klausimas skambėjo taip, kad šiuose rungtynėse, pusfinalio rungtynėse, treneris naudojo tik 10 žaidėjų rotaciją, aikštelėje nepasirodė Vasturija ir Blaževičius, ir ką tai galėtų reikšti. Treneris Martinas Šileris atsakė, kad tik tobulam pasaulyje, ko gero, galėtum naudoti visus 12 žaidėjų po lygiai paskirstant jiems laiką. Sako, realiame gyvenime vis tik būna kiek kitaip. Ir sakė, kad žaidėjų rotacija priklauso nuo turnyro intensyvumo ir nuo žinojimo, kad rytoj laukia sunki finalo dvikova.